Sveiki, mano žiūrovai. Na ką, šiandieną vėl maisto video ir vėl mes gaminsime labai skanų patiekalą. Bet prieš tai, jeigu tu nori prisidėti prie mano kanalo palaikymo, būtinai užeik į nuorodą Contribee mano paskyros, ten galėsi prisidėti prie kanalo palaikymo. Taip pat, ką norėjau pasakyti dar apie savo kitus video, tai yra mano projektus ar gaminius kažkokius. Kol kas jų dar nedariau, bet pradėsiu nuo kitos savaitės, todėl kad neturėjau visiškai laiko. Dabar mano darbų sezonas eina į pabaigą, tai noriu užsibaigti kelis darbelius. Tai padarysiu šią savaitę. Ir nuo kitos savaitės startuosime, kaip ir buvo anksčiau. Į savaitę bus tokia mišrainė, sakykime, video. Bus ir to, ir to, ir to. O dabar ką? Mes gaminsime šiandieną šoninę su traškele odele. Traške odele. Tai bus labai skanu, greita ir... Taigi mums šiandien reikės. Tai mums reikės šoninę su skurele. Štai tokiu turiu 3 gabaliukus. Pirmoji eilė mums reikia padaryti. Tai kažkokiu tai būdu labai labai gerai išsausinti odą. O tai mums padės padaryti druska. Tai gausiai beriame druskos ant pačios odelės. Tokį padarom užtiesalą druskos. Štai taip. Padarome visus. Druska labai gerai sugeria vandenį, tai iš odelės išsirps didžiąją dalį vandens, o kita dalis drėgmės iš garvos bekepant. Persidedame dabar atsargiai į kitą indą. Mūsų pati mėsa neprisigertų labai daug druskos. Tai jo, susidedam į lėkštę. Ir kas dabar? Dabar keliauja mėsytė mažiausiai parą į šaldytuvą. Geriausia šiai būtų palaikyti 2 paras. Tai nešame į šaldytuvą, padėsime ir po poros sugrįšime. Na štai ir dedame mažiausiai parą į šaldytuvą. Ir po poros susitinkame. Einam parodysi, ką darysime toliau. Na ką, neiškentėjau, aš aišku parą laikyti šaldytuvę. Tai palaikiau apie 12 valandų. Kaip matote, tai druska labai daug prisigėrė vandens, jinai va, šlapė visą. Tai ką mes dabar padarysim, tai viską nuvalysim. Visą druską. Štai taip. Na, nusivalime druską, tai dabar padarysim tokius įpjovimus, maždaug iki pusės mėsytės. Štai taip. Ką dabar? Dabar imsim štai tokius Ramo Dumo Magic Barbecue Rubą. Jo galite įsigyti užėję į Ramo Dumas. Užėkite į jo puslapį arba YouTube kanalą. Ten rasite daug receptų ir štai tokių puikių prieskonių. Tai juos dabar pabarstom. Aš barstysiu gan gausiai. Ir viską gerai įtriname į visus tarpus. Sekantys. Pasiėmame spolgus. Paprasta kėdimo, pas mane šiek tiek jinai plona, tai mes darysim dvigubą. Štai taip. Galima keturgubą daryti. Štai. Ir padarome tokį kaip laivelį, žodžiu, kad skurytė tik tais liktų viršui. Visą mėsą uždengiame su folga.
Štai taip. Taip pasidarome visus tris. O, štai padarėm tokius gražius laivelius. Tai ką dabar? Tai paimam paprastą astą maistinį. Ir viską gerai, odelę, ta prasme, visą gerai ištepame. Nebijokit, acto skonio neliks, jisai visas išgaros. Bet to pačiu ir ištrauks visą drėgmę iš skurelės. Štai taip. Gerai, gerai suvilgome. Va. Kaip ir beveik viskas, paskutinis, ką mums reikia, tai druskos. Kurime yra. Ir truputėlį padruskinam dar iš viršaus. Taip pat sugers truputėlį drėgmės dar druską. Palengvins išgaravimą. Na štai, mūsų šoninė jau pasiruošus keliauti į orkaitę. Tai ką mes dabar darome? Įsijungiam orkaitę į ventiliatoriaus režimą ir nusistatome 120 laipsnių. 110-120. Ką, viską dedame dabar. Aš dar pasiklojau čia popieriaus kepamo. Išbėgė, jeigu išbėgs kokie taukai, kad labai stipriai nepriliptų. Štai taip ir dabar 110-120 laipsnių temperatūroje su vėjelio pagalba mes paliekame lygiai 2 valandom. Na štai ir mūsų šoninė kepa jau lygiai 2 valandas. Tai mes dabar ją išimsime ant mentelės. Uždarome orkaitę ir sukeliame temperatūrą iki maksimumo. Tai šoninę dabar išimame iš folijos. Štai taip. Puikiai pasigaminus. Ir ką keliauja dabar atgal į orkaitę, į maksimalią temperatūrą, kokią jūsų orkaitę gali. Tai yra 250 laipsnių tikriausiai, kaip dauguma. Ir paliksime dar 15 minučių. Štai taip, bandysim dabar, kad suskrustų skurelė. Tai dedame skurelę į viršų. Ir paliekame maksimalioj temperatūrai dar 15 minučių. Na ką, štai ir praėjo 15 minučių. Tai išjungiame. Šviesą dar galim palikti. Kaip čia viskas kepa. Taip, kur mano žnyplės, išsitrauksim mes jos dabar ant lentutės. Neprilipa. Vienas. Kaip įsivaizdavau, kad daugiau šitą aš dar norėčiau palikti pakepti. Bet čia viskas turbūt bus dėl to, kad aš ištraukiau per anksti nuo druskos. Nieko, tegul šitie dar biški pabūna. Mes žiūrim, kas gavosi šitą, kuris iškipė. Na, ir žiūrim, čia mums gavosi kas ar ne. Nu, kažkas skamba, bet ar gerai? Nu, bandom atsipjauti. Skurelė neišsipūtė kažkodėl taip, kaip turėjo. Sakau, turbūt bus per mažai palaikyta. Nu, bet paragausim, žiūrėsim, kas čia gausiai. O, kai kuriuose vietose tai visai neblogai. Štai, žiūrėkit, kaip traški odelė gaunasi. Šoninė tikrai puikiai išsikepė. Na ką, einam prie stalo, sėdėsiu toj lėkštutį ir bandysim ragauti. Na štai ir mūsų šoninė jau lėkštėje. O šoninę pagardinti mes šiandien naudosime štai tokį padažą. Aitrus persikas, ramo dūmo. Aš jums paliksiu būtinai nuorodą po šio video, tai galite paspausti ir įsigyti štai tokio padažo arba barbekiu prieskonių. Vienu žodžiu, viskas bus po šio video. Aprašyme, jeigu kas norėsit, prašom, mielai įsigyti, taip pat aplankykite jo kanalą.
Ir ten surasite daug, daug receptų, kur labai skanių dalykėlių. Na ką, pilame ir sėsime ragauti. Taip. Na, ką, sėdam. Na ką, mes jau ir prie stalo, biški prakaitas mūšo, nes labai karšto nuo orkaitės. Tai, bandysim ragauti. Nu, nuėjai čia gabaliukai iš vidurio. Pamirkome gerai padažę. Trūksta žodžių. Belia kaip čia, nu. Neturiu net žodžio apibūdinti. Vienu žodžiu. Super dalykas. Labai pasikiškas skonis. Prieskonių mišinukas irgi labai superinis. Taip pat ir padažas tinka. Nežinau, ar ką nors net galėčiau parekomenduoti kažkokį kitą padažą, nes nu super labai viskas hormonuoja. Ar kaip čia pasakyti. Viskas tinka. Superinį. Vienu žodžiu. Truputėlį nuklydau nuo recepto ir padariau klaidą. Odelė neišsipūtė taip, kaip aš norėjau, ta prasme, oro burbuliukų nesigavo. Ir visą tai, manau, kad dar buvo per daug drėgmės. Bet esmė ta, kad... traška. Skonis belikoks. Visiems rekomenduoju, tik nenuklyskite nuo recepto taip, kaip aš padariau klaidą. Ir turėsite išvys. 100% šonė. Ką, aš valgau, jums gero vakaro. Peace.